Vienas iš dalykų, kurį aš pasakoju žmonėm dabar va, taip, ir šitą video filmuojant, jog nesikuklinamas ir labai nuoširdžiai sakau, kad tai labai ypatinga mokykla. Ir vis sakau, kad ir šiandieną video įžangą filmuodamas sakiau, kad čia mokykla yra, kur dažnai sako, kad mokykloj vaikas yra pirmoji vietoj ir vaikas pirma yra jo asmenybė, o ne pažymiai, bet ten, kur aš mokinausi ir ten, kur aš daugelį vietų mačiau, retai tai būna realybė. Tuo tarpu čia aš matau, kad tai yra realybė. Tai ko aš noriu paklausti, tai kaip savo žodžiais įvardinat, kokios yra visos jūsų mokyklos vertybės? Tai kas jums svarbiausia ir kaip jūs stengiatės tas vertybės įgyvendinti? Savai žodžiais paprastai. Vertybės. Taip. Mes manom, kad mes gerbiam kiekvieną vaiką su savo ypatumais, individualumais. Ir stengiamės, kad jisai auktų kaip asmenybė. Tai ne tiek, kiek gal akademiniai tie dalykai mums yra svarbiausi, bet vaiko tas, nu, paties toks tobulėjimas kaip žmogaus. Kad jam čia būtų jauku, gera, kad jis nejaustų streso. Aš pritariu, mūsų mokykloje didžiausia vertybė yra žmogus. Ne tik vaikas, bet kuris žmogus čia dirbantis mokytojas, aptarnaujančio personalo darbuotojas. Gal už tai daugelis čia atvykę pastebi, kad ir kolektyvas kitoks negu kitų randa. Nes taip, vaikas pirmoje vietoje, bet mūsų tarpusavio santykiai irgi labai svarbus tam, kad eitumėm vieno tikslo link. O tas tikslas, kaip direktorė sakė, taip, ūktis, vaiko ūktis, jį kartais pažymiais nepamatuojama. Mums labai svarbu, kad jie įgytų žinių, gebėjimų, įgūdžių. Bet tai, kad jie kaip žmonės čia auktų ir gautų tą kultūrinių žinių, sakykime, na, ar jaustųsi gerai, saugiai, jaukiai, tai irgi labai svarbu. Ir sakau, kai kurie dalykai yra nepamatuojami ir mes susėdę kalbam, kad, na, neparodysim, bet mes žinom, kad tas vaikas paaugo. Ir labai paaugo. Taip, jokie testai standartizuoti, to neparodys. Bet tą žino mes patys, žino tėvai, žino pats vaikas. Bet mes labai džiaugiamės, pavyzdžiui, kai jie atsakinėjai klausimus ir sako, man mokykla labai patinka, mokytojai labai geranoriški, mane supranta, va, jis gerai jaučias. Tai ir, nu, gal ir tie rezultatai ne visada būna labai akademiniai aukšti, bet jis gyvenime gal visai kitokių čia ir kompetencijų ir galės jas panaudoti, o ne tik žinių. Taip, norim skiepti. Labai gražiai sutarė, pavyzdžiui, vaikai mūsų, iš tikrųjų, aš tai labai džiaugiuosi. Ir su įvairiaus amžiaus vaikais, ir įvairių poreikių vaikais, ir specialiųjų poreikių vaikais. Jie viens kitą paglobuoja. Pašnekina, palygiai iš autobusai mokyklą. Nu, tikrai, žinokit, jie labai tokie draugiški, kaip šeimoje viens iš kito. Tai man priminė istoriją iš, nes kada prieš mėnesį gerą matėmės per šimtmetį mokyklos ir buvo daug ir buvusių mokinių ir ką tik baigusių. Ir visi pasakojo, kaip man mokykla patinka, kokie čia geri prisiminimai. Ir aš po to pasakojau ir čia mums susitikus, kad dažnai aš kitoj kažkur aplinkoj, tai kartais būtų sakoma iš mandagumo. Toks maždaug nesreikia. Bet čia yra ta vieta, kur aš klausiausi ir aš žinojau iš savo patirties ir matosi, kad tai yra nuoširdžios istorijos. Tai nėra, kad na, reikia kažką gražaus pasakyti, bet tai buvo nuoširdžiai tikros istorijos ir tikros patirtis ir tas žavu labai. Nes man pačiam mokykla yra gerų dalykų, kuriuos aš vertinu iš tam tikrų mokytojų. Apskritai, aišku, mokslą aš vertinu, nes tai yra tam tikras įrankis. Bet tuo pačiu metu ir yra prisiminimų tokių, kur nu, nėra, kad ten yra, aš pažįstu draugų, kurie, sako, yra vienas kitas, kur oi, kaip mokyklai gerai buvo, o aš galvoju,
Ne, už nieką gyvą aš negrįžčiau į mokyklą, jau praėjo man tas etapas. Bet čia vat, yra ta mokykla, vat, kaip sakėt, kaip šeima. Tai tas man labai patinka. Ir viena istorija, kurią aš taip pat mėgstu pasakot kaip pavyzdį, kas mane sužavėjo čia nuo pirmų dienų, tai ir vat, tiesiog norėsiu, kad patvirtintumėt, kad tai tiesa, kad atbėga vaikai pabeldžiai duris ir jie patys ateina savo papasakot gyvenimiškų problemų, paprašyti patarimų. Toksai mano mokykloje, tikrai nebloga mokykla, buvo pakankamai išskirtinė, bet į mokytojų kambarį ten būdavo toksai neliečiamoji zona, tenais mokytojai ten kažką jie daro, čia mes ne prie ko, maždaug pabeldi ir ten atsargiai paprašai kažko, jeigu reikia ar net nenori eiti. O čia panašu, kad čia kaip tik toksai yra, reikia, žiūrėkit, pašnekėsim, pabendrausim, tai tikrai taip yra, taip kaip čia tas. Tikrai taip yra. Jie labai drąsiai ir labai dažnai ateina čia mūsų vieno ar kito ieškot, kitą kartą tik tam, kad pasakytų labas rytas. Arba kaip gyvenat, paklaustų. Tai iš tikrųjų jie drąsiai eina dėl to, kad, nu, aš manau, kad gerai jaučiasi. Nu, baimės nėra. Mokinys mokytojo ir neturi bijoti. Turi gerbti. Taip kaip ir mokytojas mokinio, ko gero, tada ir atsiranda tokia tarpusavio santykiai geri. Aš manau, kadangi ir mokytojai tarpusavį labai artimai bendrauju. Ir čia pliusas yra tas, kad kolektyvai nedideli ir mokinių tas kolektyvas nedidelis. Ir mokytojų, kad mes galim įsiklausyti viens į kitą, girdėti viens kitą, susitarti dėl kažko, visi susitinkam, šnekam, mes iš tikrai ir tai žmonės ir savo šeimos problemų pasipasakoti, ir vaikų, ir anūkų, ir mes būnam ir po pamokų dažnai kartu ir švenčiam kalėdas kartu. Tai dar mes norim būti vieni su kitais ir iš tikrųjų ko gera nuo mūsų savijautas ir tiem vaikam gal yra irgi smagiau ir geriau jaustis. Šiaip tai tikrai, jie žino, kad vaikino širdus yra labai ir yra, jie nori pasišnekėti ir mes stengiamės jiem padėti. Ir būna tie berniukai, va, paaugliai sėdami, jie verkia, sėdi ir pasakojams. Mano planas, kaip įkalbėjom, aš sugrįšiu, gal labiau apie problematikas pakalbės, ne apie tos iššūkius mokyklinės, bet taip bendrai kalbant, va, kokie iššūkiai šiai dienai yra tokiai mokyklai, kaip kad jūsų tokiai unikaliai, tai nėra tas tipinis modelis, tai va, su kokiais iššūkiais jūs susidurėt, sprendžiat? Mums iššūkiai, žinokit, tai yra tas socialinis kontekstas, stovėtumės iš tikrųjų. Gal tų vaikų tas iššūkis noras matyti tą savo ateitį tokią prasmingesnę, motivuoti, mokyti, siekti, turėti tikslų gyvenime ir kryptingai juos eiti. Nu, kaip vienas pasakė, aš noriu būti prokuroras, ateisimės. Prokuroras. Tarp kaip iš to aštuntolkai būtų buvę. Sakau, ką tu darai, kad tu jo tapo? Nieko. Tai sakau, taip žinau, savaime ne, tai vat šiais laikais to mokslo vertėm, aš nesakau, kad pažymėjai žinias apsprendžia žmogaus tą visą, nu kaip, visą vertę. Bet vis tiek mes norim įskiepyti, kad vaikai turėtų tikslą. Ir kad tas tikslas, kaip be būtų siekiamas, nu per mokslą ir iki. Taip, paprastai, kaip pirma, taip priešnekėjom, kad tai, ką jie čia šiandien daro, tai yra prasminga ir jiem reikalinga. Aš kad ir kai su aštuntokiais bendrau, stengiau tą temą būtent paliesti ir apskritai aš vis apie tai galvoju, kad gal netgi buvo man tokia įdomi istorija, kad kai pradžiai mane pradėjo į mokyklas kviesti su visai kito veikla, aš atvykdau ir pasakau savo istoriją tokia labai iš tos sėkmės istoriją, kaip čia man čia mokinau, čia atidariau savo studiją ir čia taip man sekėsi ir taip ir aš tą padariau jaunas labai palyginus 22 metų. Ir mokiniai išgirdė tą istoriją, daugelis, aš tik po to pradėjau suprasti, kad daugelis pasidarė savo išvadą, nes aš mėgdu labai akcentuoti tą, kad aš nestudijavau.
Ir aš tai pasakydavau, na va, aš čia nestudijavau ir padariau savo. Ir daugelį tada to žinutės susiformuodavo, kad ai, tai reiškia, nereikia studijuoti, reikia tiesiog daryti tai, kas tau patinka ir savaime viskas gausis. Ir aš kai supratau, netgi mano mokiniai, moksleiviai, tas ne pastovus nariai, moksleiviai, kurie tą patirdavo ir taip pat su manim pastoviai leido laiką, jie taip pat pasidarė tą išvadą, aš pradėjau matyti, kad tai yra negerai, nes jie, aš supratau, kad jiems kažko trūksta, aš pats pradžiai nesupratau ir tik peržiūrėjęs savo istoriją, aš supratau, kad velnias, iš tiesų aš įdėjau nežmogiškas pastangas, aš ten skaičiau be galo, domėjaus, bendravau. Ir, bet man tai atrodo savaime suprantama, bet aš po to supratau, jeigu ne visą tai, nieko aš nebūčiau pasiekęs. Ir jau po to, kai man tai daėjo, aš labai pradėjau stengtis mokyklose atvykęs, jau aš laikam nebe tik savo istoriją sėkmės paskui, bet išsakyti, bet nieko uždyką aš negavau. Tas, ne, čia viskas buvo sunki darbų. Ir darbui savišventa ir saviugdams. Taip. Ar dar apie tą socialinį kontekstą, jeigu priminčiau, tai mes dabar vaikus, pavyzdžiui, per mėnesį, jeigu jie ten rodo pastangas, tengias, nu, ten pozityviai elgia skatimą. Tai vieną mėnesį vežėme boulingą žaisti. Tai kiek rankų pakilė, kad yra buvę boulingė. Tai va, apie tą socialinę atskirtį aš neku suprantu. Kultūrinės kompetencijas trūkstam. Tobe tėvų tų tokių, nu, kaip tėvų indėlė į jų tą augdymą, nu, nes tėvai patys, sakykime, nelabai. Gal vieni neturi galimybių, kiti gal nenori ir iš tikrųjų ir tų vaikų. Nu, į pasaulį plačiau neišveža, neparodo. Vieną šeimą turim kiek 7 vaikai. Mes ir sakom, 7 vaikai, 2 tėvai, 9 žmonės. Mm-hmm. Su ko nuvažiuoti, jau tai pramogauti. Ir jau ir kiek kainuos. Iš tai duriai. Tai va, ir štai mes mokyklų ir stengiamės, kad tie vaikai kuo daugiau, nu, kad pamatytų to pasaulio, tų kitokių gal santykių. Tai sakau, išvažiuoti 9 žmonėm dar boulingė biletai arba į filmą vežėm. Biletai. Vienas plus vienas. Taip. Bet man tas labai vėlgi patinka, nes aš paskui ne prieš kamerą, bet pasikartosiu tą istoriją, kad aš jau kai pradėjau analizuoti ir aiškintis, o kodėl man pavyko pasiekti savo tikslų, kas man padėjo, nes pradžiai man atrodo, kad, nu, aš sakiau, man buvo filosofija, daryk, kas tau patinka ir viskas gausi savaime. Ir aš supratau, kad neužtenka to, kad turi būti daugiau. Ir aš pradėjau aiškintis, va, kas pas mane buvo, kas man suveikė. Ir vienas iš kertinių momentų buvo va, būtent keletas mokytojų, kur aš prisimenu jos geruoju ir supratau, kad man prireikė daug metų, kol aš pažiūrėjau atgal, bet ir supratau, kad visgi jie man turėjo didelį įtaką, ne tai, kad ten mokino istoriją, ten langų ar lietuvių, bet jie kaip asmenybės buvo, aš tikrai iš jų perėmiau daug ir manierų, savybių, kažkokios ideologijos, elgsenos, ir aš supratau, kad vos ne patys reikšmingiausi dalykai mokyklai, man buvo būtent tai, ir aišku, tie mokslai gerai, anglų kalba vėlgi, puiku, kad aš išmokau ir tas skaičiavimas ir viskas kažkurioje vietoje yra naudingas, bet tas bendravimas ir tos patirtis ir dar minėjau tie žmonės, kurie atvykdavo karts nuo karto, viena iš priešių, dėl ko aš jaučiu tokia kaip vos ne pareigą, nu man tai patinka, bet ir pareigą atvykti į mokyklą ir būti su vaikais, nes aš prisimenu ir supratau, kad tie vizitai tų svečių su savo istorija, taip, ten atrodo, tas žmogus atvyko, jis papasakojo, jam pačiam gal atrodo, čia tiesiog ir viskas, o man aš suvedžiu gaus, kad va tas, kas jis pasakė, kas man pasuko mano gal mąstyseną ir liko visam gyvenimui. Ir va vėlgi, tai man labai, aš labai vertinu tai, kad yra būtent to, nes to sureikšimas ir teisingas sureikšimas, o ne tik, kad kur aš manau, kenčia, aišku, mokyklos, bent jau aš kaip ir mokyklas projektus vykdžiu, aš manau, kenčia mokyklos nuo to spaudimo, kad pažymys. Ir tai yra kaip neproduktyvu iš tos pusės, nes iš... Gal labiau čia turėtų būti ne pažymys, o sėkmė vaiką. Na taip, kažkoks kitoks kriterijus turėtų būti. Juk vaikai tarpusavį negali būti lyginami, sustatomi vieną eilę. Gerai, tas mokinys šiandien ten pasakė 3 sakinius, o prieš tai jis niekada nedrįsta kažką pasakyti. Tai jau yra sėkmė. Taip.
Tai mokyklai gal jis ten sėdėjo kur nors pasislėpęs, o jeigu jis čia jau geba kažkokį renginį mokyklai vesti. Tai va. Nu, dalyvauti būreliuose. Turėjom vieną specialių poreikių mokinį. Tai atsimeni, kažką. Tai kaip iš čia atsiskleidė. Ir šokiuose dalyvaudavo ir dainuot pradėjo. Taip, nu, kaip o... iš čia, ir kaip jį globodavo, kaip jis gerai pats jautėsi. Ir ką, čia sėkmė. Taip. Bet vėl, tikrai. Vėl atrodo nepamatuojama ir ne... Nu, gal jis, sakau, akademinių tų pasiekimų neturėjo daug ar ne, nepasiekė, bet jis pajautė kitur sėkmą avangalis. Gal jis dabar mokos profesiniai, man atrodo, kelmė. Nes yra netgi įdomus tas momentas, tas IQ ir EQ. Aš nežinau, ar teko girdėti, bet bintis, kad yra intelekto koeficientas, kuris iš praeities yra standartiškai vertinamas, kad buvo įsitikinimas ilgą laiką, kad tai yra žmogaus sėkmė priklauso nuo intelekto koeficientą. Bet vienas mokslininkas, jis pajuto, pastebėjo daugelį atvejų, kad aukštas IQ. Dar mes tikėsim, kas įvema. Tas aukštas IQ nebūtinai garantuoja, nėra tiesioginio ryšio tarp IQ ir sėkmės. Ir jis pradėjo klausti savęs, va, tai kas tai yra? Ir jis atrado, jis sukūrė terminą EQ, emocinis koeficientas, ir kuris yra netolygus intelekto koeficientui, bet emocinis EQ, bet ir yra tų istorijų tikrai nemažai, kur kažkam nesisekė, daug netgi tų garsių žmonių ir buvo istorijos, kad jiems nesisekė mokyklai, bet dažniausiai iš tiesų, vat, jais aš pastebėjau netgi tokį pasikartojantį momentą, kad dažnai buvo mokyklai kažkas įstikėjo, kažkoks mokytojas juos skatino būti savimi. Jei gerai pamenu, net man atrodo, Einšteinai buvo tas... Taip, Einšteinų, tai skaitimo sutrikimo. Taip. Ir man atrodo, aš jau senai jo istoriją domėjus, bet man atrodo, jis turėjo tam vienoj mokyklai jį vertino kaip asmenybę ir tas jam suteikė jausmą, kad o, aš galiu. Ir kas iš to, kad jis pažymiai galbūt buvo jo ne patys aukščiausi, bet istorinė asmenybė ir daug tų istorijų yra, bet vėl kaip norėtųsi. Ir aš tikiu, kad gal daugelis, nes man dažnai, kai aš mokyklose būdavau, man kaip guosdavosi mokytojai, kad sako, nu, vat, mus pastovai spaudžia ten tie kriterijai ir tos reitingai ir neleidžia, nesuteikia erdvės daryti tai, kas kitą kartą tu jauti, kad tu norėtum daryti. Reikėtų ir mokytojai daugiau laisvas, kaip tuose valstybėse, na, nebūtinai žiūrėkit, kas yra gera pamoka. Niekas nepasakė iš tų kriterijų, kas yra gera pamoka. Visi mes norim būti ir išklausyti, ir suprasti. Ir dabar iš viso apie tą emocinę žmogaus būklę, nu, emocinį intelektą labai. Aš tai padaryčiau į privalomų mokyklos emocinį intelektą. Pamokas, ne, kaip bendrauti, kaip valių, kaip atsakomybę. Kaip tam tikrose situacijose elgtis, kaip reaguoti. Nes iš tikrųjų vis daugėja žmonių turinčių emocijų sutrikimų. Taip, tiesa. Ir vaikų, ir suaugusių. Tai ta bėda jau čia visuomenė, jinai yra. Ir ko nėra čia ateinu iš to, kad labai nu, tie rėmai tokie įsprausti esam ir iš mūsų reikalauja. Yra tas, aš netrukus išbaigsiu mūsų pokalbį, bet dar trumpai yra tas, man patiko viena video medžiaga, nu, toks kaip klipas, kuris papasakoja gerą istoriją, kur rodo žmogus, čia automobilis taip atrodė prieš 60 metų, dabar jis atrodo taip, čia taip atrodė kompiuteris, dabar jis atrodo taip. Ir po 5 kokių pavyzdžių jis sako, o čia taip atrodė klasė mokykloj prieš 60 metų ir parodo nuotrauką lygiai taip pat, tai viskas tarsi. Pasaulis eina dideliai žingsniai priekį, o čia tarsi sustabarė ir sustoja. Visiškai, atrodo tiek pasaulis pasikeitė, bet kodėl nepasikeitė modelis, kaip mes mokomės, jau nebegali būti, kad jis atitiktų. Nebegali, bet va, niekaip nesugalvoju, koks tas modelis čia dabar tiktų iš tikrųjų. Nu, tai didelis mechanizmas, didelis laivas. Mes daugybę metų švietimas iš tikrųjų ir blaškomės. Reforma vienokia, kitokia ir patys nebežinom, kas gerai ir kaip gerai.
bandom taip, o gal dabar kitaip. Sakau, pas mūsų Lietuvoje jungtinės klasės yra jau trūkumas, ane, kai mokos ten mokiniai kelių klasių, nu, sakykime, 6-7. Suomijų privalumas. Nu, nes jie išnaudoja. Nes išnaudoja tų vaikų, sakykime, vyresnių pagalbą. Žemesniem arba kalbų mokytis. Sakykime, eina ir tam į antrą klasę gal mokytis kalbos. Man su to miestas pavyzdys, bet man toli gražu. Man... Čia reikia valstybinio požiūrė, žinok, kad keistus mokyklą. Man pirmėjo tokį istoriją skaičiau apie vieną tokį kaip tyrimą, kuris, man atrodo, pats mokytas susorganizavo, kur paėmė suskirstė pradžiai grupėmis tradiciškai, čia viena grupė, čia kita grupė, ir jūsų užduotis tokia, nu ir kaip visada, ten geriausiai besimokantis, jis viską padaro, ten tas, kuris praščiausiai mokasi, tiesiog tu čia sėdėk ir tiesiog žiūrėk, ir numatosi, matau, tada yra tas susipriešimas, o tada sekantį kartą jis padarė, kad kiekvienas privalėjo pasimokyti tam tikrą dalį ir suorganizavo taip, kad jie privalo pasimokyti ir privalo duoti bendrai grupiai savo dalį. Ir tada visiškai atsirado komandinis darbas, bendras suvokimas ir ten buvo daug tokių istorijų, kur vat, nuo to pateikimo, kaip suorganizuota, tai tiek daug priklauso. Tai... Iš tikrųjų, tai jau vien kaip klasiai stolai sustatyti. Tai va, būtent aš visą apie tai pagalvoju irgi. Toks... Iš karto matyti, ar žmogus galioka. Ieška kitokios aplinkos ar tradiciškai. Reikia ir tradicinių tų pamokų, nieko nepadarys iš tikrųjų, bet būna, kada smagiau dirbti, sakykime, kartu su kažkuo.